Sveiki bendražygiai. Telos, naujas termovizorius rinkoje nuo Pulsar. Telos linija buvo pristatyta dar pavasarį parodoje IVA. Tai visiškai naujos koncepcijos termovizorinių monoklių linija, su galimybė įsigijus prietaisą, poreikiui esant, jį atnaujinti, pakeisti optiką į galingesnę, ar jutiklį ir ekraną, didesnės raiškos. Įsigijus monoklį be tolinmačio, poreikiu esant galima bus integruoti tolinmatį. Kas svarbiausia, tai nereikalaus didelių išlaidų. Pirmieji rinkoje pasirodė monoklis su tolinmačiu Telos LRF XP50 ir lygiai toks pat monoklis be tolinmačio Telos XP50. Su geriausiu Europoje pagamintų LinRed sensorium, kurio raiška 640 ant 480. Pikselio dydis yra 17 mikronų. Sensoriaus koeficientas šilumai yra mažiau, net nei 18 milikelvinų. Ir tai šiuo metu termovizorius rinkoje su jautriausiu sensorium. Integruotas tolinmatis su skanavimo ir kampo nuolydžio funkcija. Matuoja iki kilometro. Objektyvas 50 mm f1.0, HD AMOLED displėjus 1024 ant 764. Pažengusi Pulsar vaizdo pagerinimo technologija užtikrina detalų ir informatyvų vaizdą esant bet kokiom oro sąlygom. Vidinė atmintis net 64 GB. Leis įrašyti krūvas foto ar video kadrų iš medžioklių. Yra integruotas mikrofonas, galima video įrašinėti su garsu. Didinimas nuo 2,5 iki 10. Sukant žiedą ant objektyvo, didina per vieną kartą, yra žiauriai patogu. Nauja greitai pakeičiama LPS 7i baterija. Bateriją galima krauti tiesiogiai, paprasčiausiai prijungus per Type-C jungtį. Patogus rankoje neslykstantis korpusas, padengtas guma, neslysta net esant dideliai drėgmei ar lyjant lietui. Keičiantis puses, rankos dirželis pritaikytas tiek dešinė rankui, galima persukti, naudoti kairę rankui. Tolygiai išdėstyti mygtukai su iškilimais, naktį neleis supainioti ir nuspausti netinkamą. Naujas patogus dėklas, pagal poreikius fiksuojamas ant kūno, diržų sistemos pagalba. Lyginau Telos XP50 ir Pulsar Helion 2 XP50 Pro. Gerom sąlygom vaizdas praktiškai yra vienodas. Asmeniškai man Telos vis tiek vaizdas yra malonesnis akiai, vaizdas gyvesnis. Blogom oro sąlygom per rūką Telos aplinkos foną rodo geriau. Vaizdas yra detalesnis. Karštą objektą, gyvūnus, esančius toliau, galima lengviau aptikti ir identifikuoti. Nufilmavau video, žiūrėkit, kas gavosi. Gyvai vaizdo skirtumas labiau pastebimas, nei žiūrint per video. Tai gero žiūrėjimo ir žinoma, kaip visada, nepamirškite užsiprenumeruoti kanalo ir pastatyti laiko. Iki.